Opozicijos kandidatė Baltarusijos prezidento rinkimuose Svetlana Cichanouskaja susitiko su Lietuvos ir užsienio žurnalistais Vilniuje. Atsakinėdama susirinkusiems rusų ir anglų kalbomis, ji pabrėžė, kad jo šalis nebenori gyventi baimėje ir mele. Gerai žinoma, kad aš nesirinkau šio kelio. Niekada nenorėjau tapti politike, tačiau likimas lėmė, kad man teko pasirinkti. Pasirinkti tarp laisvės ir baimės, tarp tiesos ir melo, tarp meilės savo šaliai ir paklusnumo sistemai. Ir aš pasirinkau. Norime to, kas teisėtai priklauso kiekvienam žmogui pasaulyje. Teisės gyventi, teisės nebūti sumuštam gatvėje, teisės nebūti kalinamiems be teismo ir teisės į sąžiningus, skaidrius ir atvirus rinkimus. Tačiau ji nesutiko atskleisti, ką patyrė tą dieną, kai su Baltarusijos valdžios žinia buvo perduota Vilniui. Šią akimirką nesu pasirengusi apie tai kalbėti. Cichanouskaja sako, kad dabar sugrįžti į savo šalį negalėtų. Aš beprotiškai myliu savo tėvynę ir labai noriu ją sugrįžti. Ir būtinai grįšiu, kai ten galėsiu jausti saugį. Labai viliuosi ir tikiu, kad vadovybė išgirs savo tautą, kadangi mums visuomet buvo sakoma, jog prezidentas myli savo šalį ir tautą, o tai, ką jis dabar mato, aiškiai leidžia suprasti. Žmonės nori permainų. Labai tikiuosi, kad sveikas protas nugalės ir tauta bus išgirsta, bus pradėtas dialogas ir vyks nauji rinkimai. Jis sako, dabar nesvarstanti, ar dalyvautų pakartotiniuose Baltarusijos prezidento rinkimuose, jeigu pavyktų jų pasiekti. Šito klausimo net neverta svarstyti, nes svarbiausia mūsų užduotis – įsikovoti teisę surengti tuos naujus, sąžiningus, skaidrius rinkimus. Paklausta, ar baiminasi dėl savo saugumo, teigia, kad dėl to Baltarusijoje bijo visi. Manau, kad kiekvienas žmogus mūsų šalyje jaučia baimę, yra įsigandę, bet mūsų misija – nugalėti visas baimės ir judėti į priekį. Cichanouskaja sako, kad jos vyras, kalinamas Minsko kalėjime, žino, jog jis su vaikais užsienyje ir yra saugi. Į Cichanouskajos spaudos konferenciją patekęs už viešą pritarimą sovietų nusikaltimams teistas Jurijus Subotinas surengė provokaciją. Tik su Rusija ir Baltarusija Lietuvos ateitis. Tik tokie žmonės, kaip Aleksandras Lukašenka, išvest Lietuvą iš nevilties. Netrukus jis buvo pareigūnų išvesdintas. Subotinas sulaikytas, už viešosios tvarkos pažeidimą jam gręsia nuo 30 iki beveik 150 eurų bauda. Turi teisęs išsakyti tos nuomonės. Reporterės Goda Malinauskaitė ir Eglė Rašimaitė.